kartą mokykloje su džiaugsmu švenčiame šimtadienį. Kiekvienais metais tai yra jaudinanti ir ypatinga šventė. Labiausiai turbūt pergyvena ją patys moksleiviai, bet nemažiau kiekvienais metais džiaugiamės mūsų moksleiviais, taip pat mes mokytojai džiaugiamės, kad galime švęsti kartu su moksleiviais ir su jų tėvais. Labai smagu šioje šventėje būtent matyti moksleivių tėvus. Na ir kiekvienais metais tokios pačios mintys, manau, visų mokytojų galvose sukasi. Šiandien jie tokie gražūs, norisi, kad tokie pat gražūs, laimingi, džiaugsmingi būtų ir po 100 dienų. Tai labiausiai, ko mes linkime mūsų moksleiviams, gerai pasiruošti egzaminams ir gerai sėkmingai juos išlaikyti. There is something that I see in the way.